Ką pradedam savo startinį jaukinimą. Pirmo šeriklą be jokių priedų. Štai graži bulvytė. Sumatavom distanciją. Žvejosim palei antrą krantą. Nu va, viskas, baigiam savo startinį jaukinimą. Padarėm 7 šeryklas į tašką. Dabar dėsim kabliuką. Mėginsim gaudyt žuvį. Kabliuką. Lumelę dėti šiandien. Dedam kabliuką į greitą kilpą. Užmaunam. Šiandien naudosim kabliuką su gumele. Mes naudosim masalui 8 mm peletas. Remiam plėtiklį. Giliai neužmaunam. Išplečiam. Imam vieną paruoštą peletą. Traukiam. Ir viskas, mūsų masalas paruoštas. Pridedam iš šeriklo jauku. Yra pirma žuvis, greičiausiai nemaža. Klipsą numetėm. Stovi kaip įkaltas. Eina pakraščiu. Praėjo gal kokios 2 minutės po užmetimo. Gražiai lupyta. Так и велим.
Gražiai žuvis. Gražus karpiukas. Paleidžiu. Turim dar vieną žuvę. Dar ganėtinai nemažai. Pradėjom 9 valandą žvejybą. 9.30 jau dvi žuvės. Turim tik kibimai. Smagu. Tai galima žvejot. Apart lietaus, tai tikrai viskas. Super sakas. Nu, kas tenai yra? Pas mus. Kaip jau. Nelabai jisai nori pas mus ir eit. Karpiukas. Nu. Pasirodė. Panašus. Panašus kartukas. Gražiai. Gražiai, panašus kartukas kaip ir pirmasis. Paleidžiam. Po antros pagautos žuvies šiek tiek apstojo lyt. Nusėmiau skėtę. Galima su laidinė paduoti kelias didesnės paletės į tašką. Ta, pajaukinom savo tašką. Dedam masalo. Tašką. Žiūrim. Trečia žuvis. Pakeičiau masalą. Vidėjau ringerso. Peletę. Plauką tokią. Rūžavą. Va, turim kibimą. Štai tokia. Uždėjau.
gražus vėl standartinis. Trečias toks pat karpiukas. Tik tai va pasiduok. Kiek jėgos turi visi čia. Esas. Aina, pasirodysi. Paleisiu iškart. Gražiai apatinę lūpytę. Čia dam. Neškite šoną. Pasirodė. Gražus karpiukas. Gražiai žuvis. Ką paleidžiau? Ketvirta žuvės. Šiandien.
kas. Ežėlis. Paleidžiu. Jau ganėtinai gražiai žiūrės. Jeigu pavyks dar jį išsitraukčiau. Tada. Taip kaip išvažiavo, tai jau galvojau, kad klipsą nespėsiu nusinesti. Įsivadinės prie krantų. Jis vėl mėgino toliau nueiti. Jie ir vyresnys. Nemažas, ne? Pasvėriau 9,7. Nepilnai 10 kg per kukas. Bet davė kovos gražus. Augės gražiai. Lygis. Alo.
aštuntoji žuvis. Išvažiavo gražiai. Bet bus nedidukas karpiukas greičiausiai. Labai palengva eina link mūsų. Tikrai nebus didžiausia žuvis. Prieš tai buvusi tikrai buvo ganėtinai didesnė. Ir pirmieji trys greičiausiai toks pat. Taip. Dėdukas. Antras gyvybas. Dar leidžiam stabdį. Dukletas. Fuck. Čia šitą reikia ištikrau. Mes nebame išgyvėti. Išvažiavo irgi. Einam kitą tvarkytis. Padedam šitą ramiai. Prisiekis. Kita žuvis. Opa. Turim žuvį. O, šitas rimtesnis šiek tiek. Oi. O dėl to nemėgstu su dviem kotais žvejot, nes jeigu vienu metu ant abiejų kimba, tai turi rinktis, kurią trauk, bet šiuo atveju labai gerai, kad viena žuvis buvo mažesnė, greitai ją galėjau prasitraukti. Bet irgi smagiai duoda veiksmą. Nu, nepasakyčiau, kad tokia ir maža greičia. Ir gražiai išvažiavau. Apiektas tai velniukštis. Sakiau, pagaut šiandieną tikslas daugiau žuvies, bet nedidelios, bet atvirkščiai. Bus čia greičiausiai visos didesnės žuvis realiai ir nebus jų tiek daug dabar dar tik tai bus greičiausiai 9 žuvis šiandien. Bet realiai smagia žuvis. Ką, paleidžiam avudų broliukus. Es. Apiktų čiurną. Paleidžiam. Tu ramesnis jau. Paleidžiam. Aišku, sušlapinti. Opa, kibimas. Jau žvėriukas. Pats mažiausias greičiausiai. Blamba, čia pasikūrė žmonės. Ne paskutį tada. Palei žolės kažkur turim norą įlysti. Bet ateik. Nelysti.
Tai bus šiandien mūsų 10-oji žuvis. Irgi nemažas kiekis. Mažesnis už šiandienės Big Fish'ą. 10 kilų tikrai nebus. Kokie 4 kilogramai bus. Dar vienas žuviriokas. 10 šiandien giminės balį. Nieko. Dar tikėkime, pagausim vieną kitą ir važiuosim jau namo. Leidžiam. Turim dar vieną užsispyrusią žuvį šiandien. Teko šiek tiek palaukti šito žuvies. Buvo išsijungęs taškas. Bet kol kas turim 14 žuvų. Jeigu šitą pagaunam, turėsim 15. Tai greičiausiai šiandieną baigsim savo žuklį. Manau, išteks. 15 žuvų pagauti nėra tikrai mažai. Ne visas buvo pačios didžiausias, kokios norėtus, bet buvo ir gražių egzempliorių tikrai. Tai, jeigu pavyks šitą išsitraukti, 15 žuvų. Rytas tai tikrai nebuvo pats geriausia, sakykime, žūkliai. Bet va, išsidienoja. Saulė pakilo. Tai graži diena. Bet gana užteks. Žvejojom gerą pusdienį. Noriu šeštadienį ir namie šiek tiek palsėti. Išsitrauksim šitą žuvytę. Pasižiūrėsim. Nebus gal labai didelė, bet pikta. Tai žuvim baigiam savo žuklę Kintų kanale. Manau, tikrai pavykusi žuklė, apar to, kad ryte lijo ganėtinai stipriai, neleido normaliai pradėti žvejybos, bet viskas įsidienojo, saulė pasirodė, žuvis pradėjo kip, maitintis, viskas kaip ir gerai. Dar žuvis kimba, bet jau šiandieną bus mum gana. Tai su šita žuvim sveikinu su jumis. Iki sekančio karto, nei žvino, nei uodegos. Kiek.